esam su Virginijum, įrenginėjom ofisą ir aišku, žaviuosi visą laiką tą verslumo gislelę, galbūt pas Igmanas vardas, kaip jisai, ar neteisingai, bet IKEA kūrėjas. Super, kaip padarė, kaip patogu. IKEA visi žino. Patogu, pigu. Va čia tai žmogus, todėl milijardierius. Labai logiška, atnešė daug naudos žmonėm. Ir kas dar, jeigu nusavęs, galima tęsti tokį dalyką, kad kaip vakar sakiau, kad gyventi maksimaliai, tai vat maksimaliai irgi taip pat. Mėgstu didelis ofisus, mėgstu daug erdvės, mėgstu šviesą, mėgstu minimalizmą. Nors atrodo, kaip daugiau reikėtų visko, bet tokį prabangų minimalizmą. Todėl bandom įkurti, bandom padaryti, kad būtų patogu ir gerai visiems ir kas ateina. Komandai visiems. Korporatyvė geriausias šokėjas, blogiausias įmonės darbuotojas. Tas, kuris pas jūs korporatyvė, tai yra įmonės vakarėlėje, yra pats aktyviausias, jis pats aktyviausias darbuotojas ir mažiausia padarantis. Dabar išgerti kavos mes. Apetavom. Draugai, pagalvokite dabar. Ar tas žmogus, kuris uždirba tarkim mėnesį 10 tūkstančių pinigų, ar jis daugiau dirba negu tas, kuris 1000 uždirba? Jis negali dirbti daugiau. Kodėl? Jis negali, nes nu, jis neturi daugiau laiko. Visos tos pačios 24 valandos. Taigi klausimas, o tai kodėl? Ką jis daro? Kokie veiksmai? Kodėl vienas uždirba 1000, kitas 10 ar milijoną? Kažkas klausimas ne tame, kad tai yra brangesnis produktas, tas turi komandą, nu komandai reikia skirti dar daugiau laiko, tai gal daugelis iš jūsų galbūt, ir aš anksčiau toks buvau, galvoju, geriau pats padarysiu, geriau, bet tu ne vėl negali. Ir va čia yra ta paskatis į mystiką, čia su kuria siūlyčiau visiems labai giliai pamąstyti, ką aš galiu padaryti tokiu, kad turėčiau tas pačias, tarkim, 8 darbo valandas, bet efektyvumas man. Mano ta nauda, graža būtų 10-100 kartų daugiau. Ir jeigu jūs galvosite, jūs galvosite. Nes negalite nesutikti su tokiu faktu, kad mes visi turime tiek pat valandų paroje, tas pačias 24 valandas. Bet kitas moka gali keičia pasaulį, o kitas nespėja, nes tik galvoja į darbą. Labai gerai žiūriu tą pasą. Man atrodo, aš taip sakau, pacas ar kažkaip. Nesvarbu. Įvesti dėrasi 9 metrus savo visą viešbutį su restoranu. Tu pašaunuoji. Kreipiuosi visus maniškius. Pakvieskit man, aš atvažiuosiu pas jūs ir nufilmuosiu pas jūs vlogą. Pasigirkite rezultatais, papasakokit, ką nors biznis, verslas, kažkokie labai didžiulis proveržys asmeniniuose santykiuose ar dar kažkas, bet iš esmės, aišku, tai yra įdomu tie žmonės, kurie realūs, kuri karjera, darbas. Parašykite arba elektroninį paštą, parašykite po šio vlogų, bet kaip. Ir mes kartu. Va, čia pasimatysime ir pakalbėsime, kaip jums sekasi.